Svarbiausia turbūt yra mano pradėtas darbas dar 1998 metais, draugė su mano kolegė, taip pat istorikė Rima Praspaliauskinė, kuomet mes atkreipiam lietuvių visuomenės dėmesį į prekybos moterimis ir mergaitės aukas. Tuo metu mums pavyko apskritai supažindinti lietuvių visuomenę su pačiu terminu. Tai yra angliškai skamba trafficking in women and girls, bet tuo metu Lietuvoje jo paprasčiausiai nebuvo, nebuvo vertinio. Nes kiekviena moteris, kuri netgi galėjo būti parduota į užsienį ar į vietinius lietuviškus viešnamius, ji buvo vertinama kaip prostitutė. Ji buvo vertinama ir vadinama šituo vardu. Tuomet, kai lankydavomės provincijos vidurinėse mokyklose, netgi šeštos, septintos ar devintos klasės moksleivės, jos iš tiesų labai mažai ką žinojo apie šitą siaubingą prekybą jų kūnais. Ir labai dažnai suvokdavo prostituciją ir prekybą moterimis ir mergaitėmis kaip filmą su Julia Roberts, tai yra graži moteris. Pagrindinis dalykas yra padėti moterims suvokti, kad jos nebūtų tokios naivios iš vienos pusės, bet iš kitos pusės net pati, na, tokia pasitikinti savimi moteris, jinai būtų beginklė prieš prekybą moterimis ir prostituciją, jeigu nacionaliniai parlamentai pradėtų balsuoti už tai, kad legalizuoti prostituciją. Taigi, aš manau, kad problema kovojant su prostitucija nėra tiek pačios moterys šiandien, sakykime, Lietuvoje. Problema jau yra politika. Nes laikas nuo laiko mūsų parlamentas taip pat mėgina diskutuoti apie, tarkime, prostitucijos legalizavimą. Tuomet nieko nebegalėtum padaryti, nes prostitucija būtų vertinama kaip eilinis darbas. Aš tikiu lyčių studijomis ir tokių lyčių mokymų, ir kuris galėtų būti taikomas vidurinėse mokyklose ir aukštosiose mokyklose. Na, kas iš tiesų yra daroma Vilniaus universitete nuo pat 1992 metų. Tarkime, man teko išgirsti netgi mano pačios universitete, kad lyčių studijos turėtų priklausyti ir būti įkurtos medicinos fakultete. Tai reiškia, kad lyčių studijos yra suvokiamas grinai kaip tokia, na, biologinė mokslo sritis, nieko bendro neturinti su lyčių lygybe ir lytimi kaip socialiniu konstruktu. Oficialiai išgirdusi vat, panašias kalbas savo pačios universitete, aš manau, kad iš tiesų turėtų mūsų paskaitos, vat, kurios yra vykdomas lyčių studijų centre, turbūt turėtų tapti privalomas viso universiteto studentams. Tai tokiu būdu mes galėtume pakeisti požiūrį, kurį aš išdėsčiau anksčiau.